Nu ką, labas rytas. Upė šniokščia toliau. Čionai žmonės būriuojasi. Kadangi šalia stadionas, tai turbūt vaikų gal čia treniruotės, varžybos. O mano palapinė biškį apšalo. Nulis. Nulis dabar, o naktį po biškį minusiuko. Bet jokių problemų su miegu. Jo, biškį pašalo. Ir vėl gavau įspėjimą iš rangerio. Vėl atėjo rangeris, sako, there is no free camping over here. You cannot camping here. Nėra šita zona free camping. Laisvas stovyklavimas. Gerai, sakau, už valandos išidės. Jo, ir taip, o viskas gerai. Tiesiog noriu pasakyti, kad čia negalima stovyklauti ir išvažiavo. Viskas, taisyklė. Kur yra mašinos, kur yra kažkoks pravažiavimas, aš negaliu statyti palapinės. Turiu valysti į tokius takus, kur, nu, esu beveik nepastebimas. Nes vat, net ir taip esu medžiojamas. Tai aš net specialiai apps atsisinčiau, kuris vadinasi Rankers. Ir čia pažymėta viskas, ką galima veikti. Tai kiek mačiau, tai čia kempingų nėra. Tai info centras kažkoks, degalinė ir viskas, tai kad stovyklaut man būtų reikėjo važiuoti už miesto, žodžiu, nesąmonė. Tai jo, jeigu jau... Sugebėjau 3 mėnesius prakeliauti be apsų, bet manau ir paskutinį laikotarpį galėsiu be apsų prakeliauti. Tiesiog jo, taisyklė Zelandijai visgi išlieka ta, kad vengt žmonių, vengti kelių. Nes jeigu mes pasirenkam free camping, dabar interneto beveik nėra. Bet Zelandijoje nėra labai daug tų vietų. Tikrai ne kosmosas, tai... Kaip ir sakiau, dauguma mano nakvynių yra nelegalio Zelandijoje. Mama užaugino nusikaltelį. Nu bet ką daryt? Man gyventi irgi reikia. Turiu kažkur permiegot. Bet ką, šiukšlių aš nepalieku, viską tvarkingai. Kaip radau, taip išvažiuoju, tai... Taip ir važiuoju. Ir taip pat patikrinau oro sąlygas, debesutumą. Tai panašu, kad dar prošvaisčių yra pirmadienį. Tai pirmadienis irgi man būtų visai gerai kopti. Tada nereikėtų tiek šiandien ir rytoj skubėti. Galėčiau šiandien rytoj minti, sekmadienį išlaukti ir pirmadienį sukopti. Tai ir toksai variantas dar šviečiasi. Nu bet judu toliau ir žiūrėsiu. Oru seku. Toliau kylam aukštyn ir aukštyn. 5-5-8 per 3-6. Ir dar nepabaiga. Čia taip žup, žup. Ten. Šitos serijos kaip ir Indonezija važiuoja ir reikia galvą pakelkas pažiūrėti, kur kelias susibaigė. Jo. Nu ką. Vėl tu prie ugnikalnio esu. Tokio reikia tikėti sukilimo. Čia mano nuodėmės išpirkimai. Šitie kalniukai. Prisidirbau, miegodamas viešo vietoj. Tai dabar prakaituoju. Fū.
reikės taptelt, padidinti daugiau jėgų, pasikrauti. Už kelių kilometrų miestelis, kuris vadinasi National Park. Taip ir vadinasi National Park miestelis. Va tai va virš, bam, smigalys. Nu, įdomu bus po kelionės pamatyti, kiek svorio numečiau. Bet yra šiandien ir gerų žinių. Šiandien yra birželio 21 diena. Vadinasi, šiandien prasideda dienos ilgėt. Na, šiandien po truputį, po minutę, po kitą dienos ilgės, naktis trumpėja Zelandijoje. Tai bent tas gerai. Aišku, efektas pas jūs turbūt dar negreitai. Na štai, National Park. Kaimelis. Ir dabar čia jis bus mano sukimas. Į tą pusę. Bet paskui, kad kopt, vis tiek turėsiu grįžti iki čia. Ir daryti ratą aplink ugnikalnį. Pit stopas. Reik biškį pats pus, nes lemba. Kilu ir kilu. Tai užsisakiau maisto. Va kažkas klausė, papasako, ką tu čia užsisakinėjai, ką valgai restoranuose, kokios kainos. Tai vat, toksai fish and chips, patiekaliukas ir dar papildomai pasiėmiau garlic bread. Šiaip čia Zelandijoje visai populiaru garlic bread. Pas mus Lietuvoje kažkaip nesu matęs, kad garlic bread būtų populiaru. Pas mus populiaru, nu jo, sakykime, kepta duona. Čia kaip keptos duonos tokios nelabai yra, čia yra tiesiog visa tokia duona, batonas, įvairiai jų pateikimas būna, kartais visa batona būna su vidu įdaru, garliko, tai įvairiai, bet čia populiaru. Tai jeigu kalbant apie kainas, šitą porciją, aš matau $28, kas grubiai yra apie 15 eurų. O garlikas kainuoja 9,5. Kas maždaug apie 5 eurai. Ir flat white kava, nemačiau kainos, bet turbūt bus apie kokie 6 baksai, kas yra apie 3,5 euro. Ir jo, tokios va kainos, daugiau mažiau. Pigiausia fish and chips, ten grinai buvo tik bulvytės ir fish and chips, daugiau nieko. Esu valgęs už $12, kas čia yra blemba. Nu, 7 eurai. Tai čia labai pigu. O va, sakykime, jau taip 12-15 eurų už tokį fish and chips dozę yra norma. Nesvarbu, ar tokiam restoranėlį, ar kelti. Lokacija nelabai lošia, dažniausiai tokia stavkė. Tai, miškį, sipučiam. Nu, vaizdas tikrai geras, superinis, gražu, gražu. Taip pat įdomus faktas, Mount Doom, žodžiu, iš žiedų valdovo,
ugnikalnis, kuriame buvo nukaltas pats žiedas ir Mordoro tas ugnikalnis, į kurį nešė Frodas tą žiedą sunaikinti, buvo Peterio Jacksono vaizduotė, kad labiausiai atitinkantis ugnikalnis tai būtų štai vašis, kuris dabar yra apsnigtas. Jo pavadinimas yra, net nežinau kaip ištarti, Nagaruhua, žodžiu. Ir Peteris Jacksonas nusprendė, kad jo, šitas ugnikalnis atitiktų labiausiai aprašytą tą ugnikalnį. Ir čia buvo filmuojama ta scena. Taip pat tai yra ir trečias pagal aukštį ugnikalnis visoje Zelandijoje. Ropeho yra pirmas pagal aukštį, antras yra Taranaki, kurį įkopiau, ir trečiasis yra štai šis. Jo, žodžiu, viskas pakankamai vieno šalia kito. Dabar galvau, kaip čia dar šiandien ką daryti, nes mintis buvo... Iš tiesų, aš turėjau privažiuoti prie šito ugnikalnio štai va šio šono, vien dėl vienos nuotraukos. Nu, ten iš žiedų valdovo. Tiesiog, dėl vienos nuotraukos užkilt 800 metrų, kas užtruktų daugiau negu 2 valandas ir tiesiog nusileisti. Tai nežinau, pagalvojau, gal aš pasuoju, nes kažkoks dužės esu ir pavargęs. Nors ir pavalgiau, ir biškį palisėjau kavinukiai, bet kažkaip, nežinau, kiek man čia užtruko iki šitos vietos. Kiem 3 kilai. Nu jo, 800 metrų, jaučiasi. Ir dar 800 metrų kil tik tais dėl to. Tai kažkaip galvoju, aš tą klausimą pasuoju, nes jo, iš tiesų dabar pagal planą turėjau važiuoti taip ir taip. Ir tada eiti iki tos širdutės dar pėstute. Nu čia žodžiu, kokios 3 valandas visas šitas, tik tais pirmin, paskui nusileidimas. Ir tada leistis žemyn iki sankryžos. Tada nuo sankryžos taip iki Ohokure. O jau nuo to miestelio kilimas į viršų iki to žvaigždutės. Čia galima davažiuoti dviračiu. Ir tada jau kopimas į patį ugnikalnį. Į aukščiausią tašką 27,96, jei neklystu. Kažkas tokio, beveik 28. Manau, kad aš tiesiai važiuoju iki to miestelio ir mano turbūt šiandien diena ir užsibaigs. Kitas dalykas, vėl prasideda niuansai su gamta motulė. Kad čia yra dar tokia paskutinė graži dienelė. Rytoj ant ugnikalnis apsiniaukė. Poryt lyja. Ir užporyt, kas bus Jonės, nu kaip, Jonės yra iš 23 ir 24. Tai 24 dieną, pirmadienį, neblogas oras. Pirmą pusdienį. Tada galėčiau nuo to miestelio dakilti iki aukščiausio taško, kiek išeitų. Tada pirmadienį pasiekti viršūnę. Nes ta miestelė yra vėl Holdy parkas, tai galėčiau praleisti savaitgalį tenais. Ten ir Joninės atšvesčiau. Mano mėgstamiausia šventė. Antra po kalėdų turbūt, nežinau, bet jo, Joninės man buvo. Tai turbūt taip daryti reikia. Negaliu praleisti aukščiausio ugnikalnio Zelandijai. Negaliu. Niekaip. Niekaip. Tai manau, taip ir darom. Važiuojam iki to Holdy parko. Čia pusantros valandėlės. Ir tada lauksim giedresnio oro. Čia laimė tai, kad nėra labai jau tokios jautrios oro sąlygos kaip su Taranakiu. Nes Taranakis yra grinai prie, nu, vandenyno, tai ten tie debesis ir stovi jo. Čia biški yra taip geriau su oru šitam regione, bet vis tiek, vat, kartais išpuola. Va, iki Ohukane 35. Nu gerai, judam. Jo, ten turbūt pakankamai populiarus taškas apsistot, vat, kas planuoja ugnikalnį kopti. Tai kaip ir rodo prognozės, kad rytoj ir poryt palis. Poryt ypač sekmanį. Gal kas yra visai gerai mano atveju. Nes čia nais lis, o ant Ropeko ugnikalnio viršūnės tai sniks.
Ir būtent ant šio ugnikalnio rekomenduojama kopti nuo birželio, žodžiu, visą žiemą ir visą pavasarį, dėl to, kad daugiau sniego. O kai yra daugiau sniego, tu gali su katėm tvirčiau užlipti ant ugnikalnio negu vasarą, kai yra pemza, apie kurią jau pasakojau. Tie smulkus birus akmenukai, kuriais kopti sudėtinga. Tai tas pats ir škotas, kurį sutikau ant Taranakio viršūnės, nu, papėdėjai, jisai sakė, kad šitą ugnikalnį kopė vasarą, tai buvo sudėtinga. Ir dabar žiemą, kai yra sniegas, su katėm yra geras sukibimas, tai yra kaip tik lengviau įkopti. Tas, su tuo aš susidūriau šitą problemą Čilėje, kai aš kopiau Čilėje ugnikalnius vasarą, tai irgi sniego nebuvo niekur beveik. Tai, nu, tu ten labai daug kankiniesi. Kopis, lysti, byra, viskas, į batus byra tie akmenukai. O žiemą net ir procesas yra greitesnis. Su katėm čiuk, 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 po truputį ir užlipi. Tai dėl to į kai kuriuos ugnikalnius jo yra rekomenduojama labiau lipti žiemą negu vasarą. Čia viskas priklauso nuo grunto, nuo alienos. Tai jeigu sekmadienį kals šia lietaus, tenais dar bus daugiau sniego, tai gal visai ir gerai. Holidays coming, holidays are coming, holidays coming. Ką, pasiekiu miestą. Matau greito ir policija čia mirga marga. Ohakuja. Ohakune. Prieš tai buvo ženklas Ohakuja. Mountain Village. Kalno kaimas. Nu, jeigu iš tiesų taip ir yra, tai gal pavyks man čia nais ir ledkirtį išsinuomoti. O tai visai gerai. Wow, nemačiau tokių... su ledai šviečiančiais. Geras. Kažkas čia buvo. Čia. Arba reidas čia. Na, panašu į reidą. Man irgi tikrinsit. Hi. Nu ką, lėkiam ieškot Holiday parko. Nu va, štai yra Holiday parkas. Top 10. Čia jų tas brandas toksai, top 10. Okei, einu paklausti. Hi. Have you got a booking? No, I'm going right now to do that. What's that? Huh? We're full of work. Did you not read there's a party on in town and there is no accommodation anywhere? Really? Do you need power? No. Come on, let's go. I'm just seeing what kind of a deal I can do here because it's really expensive to stay here tonight. Yeah, just for the tent. It's completely booked. So there's but no place for the tent? I'll find you a little spot. Okay. I've just had a tourist come in, cycling around New Zealand with a little too many. Doesn't have a booking. It's freezing cold. What would you charge him to put his tent up for the night? Would be perfect 3 nights. I'll find somewhere for him. Yeah, he's on his bike.
it'll be $34 for the night. 34? Yeah. Okay. Yeah. Okay, that's cool. I'll find a spot for him. I've got my, yeah, that's cool. I've got 17. Nu, šiaip ne taip gavau vietą, 17, 34 baksai kainavo už naktį, tai ėmėjau 3 naktis, kad ant pirmadienio, nes pirmadienį geriausias oras, tai sakė, šiaip tai čia žiauri viskas užimta, nes kažkoksai festivalis, tūsas, žodžiu, vyksta, žiemą švenčia žmonės, tai viskas užrezervuota, tai čia mane labai atsitiktinai įkišo dar. Nu, okei, sakau. Nu jo, Holiday parkas visai toksai apkrautas. Yra publikos. Bet daugiau triukšmo tenais toliau, tai kaip ir okei. Kaip ir gerai, ką čia šiandien turim. 78. Sukilimo beveik kilometras. Ir tiek pat reikės sukilti per 2 valandas. Per 19 km plus minus į ugnikalnį. Tai startas vėl bus pakankamai hardcore. Nu va, štai ir virtuvė. Gal ir neturi vaizdo į vandenyną, bet viską užta turi. Puodus, servetėlės, pilna. Žodžiu, pilna vietos, kur gali ką keptis, podukų, indų, įrankių, nežinau, ar yra. Nežinau, ar tiesiog, ar yra, tikrai nėra įrankių. Pačekinsiu. Bet šiaip jo, šitą virtuvę geresnė negu ta, kuri buvo. Stalai, žodžiu, patogiai, tikrai patogiai. Kavos aparatas yra, jeigu nori. Už 3 baksus nusipirkti kavutės iš karto čia. Ir vaikams yra žaidimų zona. Ir ne tik gal vaikams. A-game. Prikolas. Laukiamo pingpongas. Visai fainai. Stalo. Fulė. Kies gal kažkam pasiūlyti, pagrindinti. O tenais lounge'as, pagrindinis, toks nedidukas, bet kompanija sėdi, čilina, nes ten negali valgyti, valgyt turi čianais, tai žodžiu, einu pasidaryti kažką lengvo ir pasišildyti, vėsta temperatūra, o rytoj ir poryt reiks palisėti, turbūt ir daugiau pasigaminti valgyti, tai ačiū, kad buvot. Sutiksime rytoj. Iki.